Šiandien trumpai apie Barcelonos šios vasaros taupimo planą. Atsisakai brangiausio trenerio, tai brangiausias treneris, bet tavo biudžetui tai atsieitų tikriausiai kokius 5%, kas palyginus Žalgiriui Jasikevičius kainuodo 10% biudžeto, jeigu nedaugiau. Galbūt pataupai dar vienam kitam žaidėjui, tačiau sugalvoji susimokėti išpirką už, taip, Spanijoje žinoma gal žaidėja, rinktinių jaunimo žaidėja, Joali Parra, milijoną išpirkos už šį žaidėją ir jis jau bus Barcelona žaidėjas. Tiesiog puikus sandoris šiai vasarai, Barcelona, wow, puikiai juda. Kemzūra šiandien paaiškėjo, jog nebus rinktinės trenerių štabe, tačiau galbūt nereikia nusiminti, nežinant Kurtinaičio istoriją, Kemzūra realu, kad galės jau rinktinių lange puikiai atstovauti kaip Lietuvos rinktinės laikinasis treneris. Dar viena istorija apie Ispaniją. Valteris Tavarešas gavo solidų kontraktą iš Realo klubo, iki šiol gavęs nepilnus 2 milijonus atlyginimo, dabar Realas savo taisyklėms nusižengė ir Tavarešui mokės 2,8 milijono eurų per sezoną. Palyginimui, brangiausias Barso žaidėjas Mirotičius gaudavo 5 milijonus eurų per sezoną. Mirotičius ir Tavarešo žaidimą lyginti tikriausiai būtų sudėtinga. Ir paskutinė naujiena, jog Brazdeikis, bet taip, Augustas Neignas Brazdeikis nusprendė pasilikti Kanadoje ir žais universitetų lygoje. O Ignas Brazdeikis, pažiūrėsime, kokia jo ateitis, ar sulauksime jo Žalgiryje.